šalia manęs yra Audi 6 automobilis, kuriam darėm labai labai daug darbų. Tai remontavom salono odas, salono atgalas, pakeitėm iš matros sidabrinio arba juodų į karbono imitacines. Buvo padengtas Keramik Pro 9H ir padengtas tarptautinė hidrofobinė danga. Atrodo nuostabiai. Tam Teguanų laukia priekinį grotelio front dilytas. Šią savaitę taip pat turėjome įdomesnę Mercedes-Benz SL plovimą. Taip pat su Edgaru užsižaidėm lygudinių, bet jeigu norit tokį daugiau tokių nesąmonių pamatyti, nuėkite į mūsų TikToką. Pagaliau atėjo poliravimo eilė ir šitam SL-ui. Šiaip tai, iš pirmo žvilgsnio žiūrint, kėbulas visai nieko atrodo, yra tokio keletas smulkmeniškų pabraižimų. Tai mano įtarimas yra, kad jis bus dažytas, reikia paklausti Davidą. Kas čia bus daroma? Nes super gerai atrodo. Šiaip Davidas gal ir tiesa savo, kad visos mašinos dažytas. Logiška. Baby, can't you see, I'm falling, a guy like you. Norėjau čia atsisėst, jis turi tą tokį seno Mercedes'o kvapą, manau žinot apie ką kalba eina, šiaip žiūrėjau tvarkingai atrodo, nice. Kai dabar tokie orai, kur pavyzdžiui, kaip praeitą savaitgalį iškrito kruša, kur nemanau ar buvo daug žmonių, kurie tikėjos, kad iškris kruša, nes tiesiog niekur nepranešė, orai buvo tokie ganėtinai prasti. Tai faktas, kad vienur krito mažesnė kruša, kitur didesnė kruša. Ir vienur gal mažiau žalos, kitur visai nepadarė žalos, kitur gal labai daug padarė žalos. Tai tokiais atvejais siūlau kreiptis pas mus, nes turim labai nuostabų draudimo administratorių. Ir be dažymo lyginant krušas ar bet kokias įlenkimus, jum frančizė nesiskaičiuos. Tai tikrai verta susimastyti. With the taste of your lips, I'm on a ride.